savotiška pasaulio rikiuotė. Ir jeigu jau esame kartą įkalinti šitoje planetoje, kuri vadinasi Žemė, ir kas keleri metai tenka išsirikiuoti, tai mes tikrai šiandien stovime čia su iškelta galva ir žavimės savo vėliavos plazdėjimu. This exposition is also an opportunity for distant countries as Lithuania and China to know each other better and to be closer. Lietuvos, reiškia, pristatymas, Lietuva reiškia labai daug. Paroda buvo pusę metų, Lietuvos paviljoną aplankė 6 milijonai žmonių. Ne tik kiniečių, bet iš viso pasaulio.